Nu, aš turiu dabar dvigubą iššūkį, ne, aktyvus valdymas, kuris nelenkia pasyvaus indekso, plus moteris investuoja geriau. Gaila tik tai, kad negaliu daugiau, būsiu net ir nupirkti šitą dipą. Tikrai nekartokit viso to, ką mes čia rodom namuose. Jop, tai 50 pinigų nuo 500 portfelio, tai yra labai daug. Tai kas investuoja geriau? Tai vienu žy galim paspausti like ir kur moteris bando įrodyti vyrui, kad jinai investuoja pelningiau. Battle time! Sveiki, atvykę visi į mūsų šitą, va štai šitą jo betlą, kur moteris bando įrodyti vyrui, kad jinai investuoja pelningiau. Tai va, tai šitoj vietoj. Jo. Left the chat. Tai va, tai jeigu patiko šitas intro, tai vienu žy galim paspausti like ir prenumeruoti šitą kanalą ir prenumeruoti visą šitą eksperimentą, nes iš tikrųjų, kad ir kaip mes čia juokautume, bet kokį atveju abu investuojame, pasirinkę esame skirtingas strategijas ir šitas eksperimentas išėjo iš to, kad tiesiog Justina sako, kad moteris statistiškai investuoja geriau negu vyrai. Ne, aš sakau, pasako pasaulinė statistika, na, gerai, tai moterų yra rezultatai geresni. Vat pasižiūrėkit video, kur čia bus prisektas, matysit, kokiam studijom remiuosi taip, kad tai vat būtent, ir visos tos studijų, tų studijų padarytojos, nu ir ten taip toliau buvo moteris, tai dėl tos priežasties mes darom praktinį eksperimentą, į kurio nuorodas jūs rasite apačioje ir šitoj vietoj tiesiog galit prenumeruoti abudu portfelius, tai tiek Justinos, tiek mano. Aš pasirinkau labai agresyvę, reiškia, strategiją, Justina pasirinko visiškai kitokią pasyvaus investavimo strategiją, nes vėlgi sakoma, kad, nu, aš turiu dabar dvigubą iššūkį, ne, aktyvus valdymas, kuris nelenkia pasyvaus indekso, plus moteris investuoja geriau. Tai vat, tai įdomu bus po 3 metų, nes mes darysim 3 metus šitą testinį eksperimentą, įdomu bus pasižiūrėti, kieno portfelis iš tikrųjų bus pelningesnis ir pinigų prasme didesnis. Tai nežinau, daugiau neturiu ką pakomentuoti. Šiandien darysim užpirkimus ir apžvelgsim, kaipgi mum sekasi. Taip. Tai, mane... tai gal dar mini pastebėjimas, ja, kad mes turim tą 100 eurų sumą, ribą. Ar ne? Ribą. Tai taip, jeigu mūsų norimos pirkti pozicijos viršyje 100 eurų sumą, tai mes tada darom kažką tais ir negalim pirkti tos pozicijos. Taip, ir mūsų dar vienas apribojimas. Nebent turim likusių pinigų iš už praeitų pirkimų. Ir mūsų dar vienas apribojimas, bent jau mano atveju, aš savo užsidėjęs, kad aš galiu pirkti tik akumuliuojančius aktyvus, tai yra ne dividendinės pozicijas arba ne dividendinius ETF-us. Mhm, gerai. Tai ką, aš tada dabar parodysiu visą procesą nuo pradžių, kadangi aš dalį pinigų jau dabar visam šitam eksperimentui esu atsidėjusi į D sąskaitą, tam, kad tie pinigai dirbtų, kurie yra atidėti iš tam mūsų... Bet negali sakyti eksperimentui gal, ar ne? Nes ne, mano... nu čia ne eksperimentas, čia yra tiesiog procesas, kurį mes darome, bet kokią atveju... Jo, mes testuojame teoriją ir žiūrim, ar tikrai statistiškai pasitvirtins, ar statistika pasitvirtina. Tuo pačiu tai yra visiškai praktinis investavimas, tai kurį mes žiūrim rimtai, pozicijas atsirinkinėjam rimtai ir tiesiog vat, su šituo juokeliu, ne, su tais prieskoniais papildomai šiek tiek pagyvinam eterį. Jip. Ir jokiais būdais tai nėra investavimo rekomendacijos, nes tai yra mūsų pasirinkimas daryti šitus sprendimus, tai tikrai nekartokit viso to, ką mes čia rodom namuose. Neatkartokit identiškai, priimkit vėlgi savo galvą, savo nuožiūrą investicinius sprendimus ir mūsų užduotis yra tiesiog praedukuoti ir parodyti, kokios strategijos gali būti, kuri strategija šiai dienai galbūt pasiteisina labiau, kuri galbūt ateityje pasiteisins labiau, nes niekas negali nuspėti ateities. Visi mes žinom tiesiog, kad turtas ilgoji perspektyvai brangsta, o trumpoji pažiūrėsim, kaip bus. Taip. Tai gerai, tai aš tada, kadangi turiu dabar pinigus desą skaitoj, tai parodysiu, kadangi vis dėlto dažnai žiūrovai klausia, kaip persivesti iš vienos sąskaitos į kitą, tai čia bus viena praktinė dalis.
Ir keliaujam prie savo Freedom paskyros. Tai jeigu dar neturite užsiregistravę savo Freedom atskirai vertybinių popierų sąskaitos, apačioj rasit nuorodas ir aprašymus, kaip tą padaryti. Čia yra prisektas mano video, kaip per 15 minučių kartu ir be klaidų atsidaryti sąskaitą, plus kad nepermokėtumėt mokesčius ir kaip užsipildyti visas formas. Ir dar vyksta kaip tik vasaros bonus programa, taip. Kur Freedom 24 naujai užsiregistravusiems žmonėms nuo gegužės pirmos dienos, tie, kurie užsiregistruoja nuo gegužės pirmos dienos iki rugpjūčio 31, gali dalyvauti bonus akcijų gavimo žaidime. Taip. Kur kiekviena akcija vertės nuo 3 iki 800 dolerių, ar ne, taip. Jeigu neklystu. Taigi taip tariant, už sąskaitos papildymą jau. Galit gauti iki 20 akcijų, kurių vertė yra nuo 3 iki 800, nu, tai galim susiskaičiuoti ne nuo 60 iki daugybės pinigų portfelio nemokamai. Tai siūlyčiau ypač naujiem žmonėm, kurie nėra apsisprendę šitoje vietoje tiesiog išnaudoti tą bonusą ir pasipildyti sąskaitą, o toliau jau priimti tą informuotą sprendimą, prasiedukavus, o kol jūs edukuojatės, galit laikyti desą skaitoj, kaip tą daro Justina su savo šituo portfeliu, ir tiesiog visi pinigai realiai dirba. Taip, taip prieinam, prisijungiam prie savo paskyros taip. Ir ateinam į naudotojų sritį, kur įsitikinkit, kad saugumo sesija yra atidaryta ir čia bus mėlyna, ne raudona, ir tada ateinam prie pervedimo prie tarp sąskaitų, tai pervedimai tarp Freedom'o pačio sąskaitų yra nemokami, išda į prekybas ir atvirkščiai, ir aš persivedinėsiu 100 eurų, kadangi čia yra mūsų limitas šio mėnesio, ir veduosi į sąskaitą 446, dar pasitikslinu, ir čia yra ta sąskaita. Taip, tai spaudžiu patvirtinti. Good, siunčiam užklausą. Tai viskas vyksta laivų, matysit, kaip greitai pinigai atkeliauja. Ir kol pakeisi sąskaitą, tikriausiai jau bus įkryti. Jip. Jup. Ateinam tada į prekybą, prisijungiam prie savo tos prekybos sąskaitos ir čia jau galit pirkti, nes dėl sąskaitoje jūs nieko negalit pirkti, tiesiog taupot pinigus. Ir gerai, tai dar neįkrito, laukiam. Tu jau viskas susitvarkiai pas save, yep. Ne? Aš jau susitvarkiau, tai aš pirksiu doleriais, tai vėlgi mano strategija dauguma žino, tai aš esu kripto mėgėjas ir kadangi mes turim ribotą laiką, tai yra tik tai 36 mėnesius, tai aš prisiemu tą papildomą riziką, volatilumo riziką, aš nemanau, kad vertėje aš prisiemu kažkokią riziką, bet volatility yra didelis ir tas volatility tikrai pasireiškia, nes, pavyzdžiui, mano va, ta didžiausia pozicija, kurią aš turiu, tai yra krypto ETF-as, jisai šiai dienai vien tik tai pavažiavo nei daug, nei mažai 2%, bendrai per visą laikotarpį aš turiu minus 15% netgi, nu nes tą eksperimentą pradėjom prie Bitcoin all time highs ir aš pradėjau supirkinėti, tai vat, tai dabar viskas normalu mano galva, aš tai nepanikuoju, nieko nedarau, gaila tik tai, kad negaliu daugiau pinigų sunėti ir nupirkti šitą dipo. Tai vat, tai aš jau viską padariau ir pas mane bendrai šiai dienai portfelis sėdi minusė, minus 5%. Tai vat, nieko nuostabaus dėl to, kad viskas yra kripto. Ir ateinu ir spaudžiu prekybą ir nusipirksiu savo tiesiog papildytos, nu, papildysiu savo poziciją, tai yra nupirksiu dipą. Na, pažiūrėsiu, gal dar užteks pinigų ketvirtam nupirkti, ne. Nope, neužteks. Gerai, tai aš dasipildau tai, ką ir turiu dasipildyti. Viskas valio. Užsakymas pateiktas, dabar turėtų nupirkti ir pas mane turėtų likti kažkiek tai pinigų. Žiūrėsim, kiek liko pinigų. Tiesa, dėl ko aš taip pergyvenu, kad ketvirto nedasipirkau, dėl to, kad labai minimaliai man čia pinigų trūko, nes užpirkimas kainuoja 2 eurus. Tai tiesiog investuojant tą patį 100 pinigų, tie 2 eurai irgi, nu, ar per vieną kartą, ar per du kartus pirkti tą patį, tai yra didelis skirtumas. Tai vat, nes susikramto, nuo 20 baksų 2 eurai yra 10% realiai mokesčių. Tai va, tai viskas, aš savo poziciją pasipildžiau, nupirkau dipą, tikiuosi, čia žinai, kai nebus kaip tam mimse, kur nupirkau dipą ir su paskutiniais triusi, kai jo, ir keep dipping. Tai va, tai jo, pažiūrėsim ilguoju laikotarpiu, kaip viskas atrodys.
Tai va, pse, aš dan. Jo. Tai iš tikrųjų, kad tik tu perėmė žodį pas mane sukrito momentaliai pinigai, tai realiai reikėjo tik refreshinti ekraną ir mano galit pasižiūrėti, kaip dabar atrodo visi šitas 4 mėnesių investavimas, tai aš turiu praktiškai 7% pliusiuką. O pas mane yra... -5%, kas yra delta kiek? 12%. Tai labai fainai yra tai, kad fainai ir ne fainai. Pozicija brangsta, tas yra smagu, kadangi jau per 4 mėnesius aš matau, kad aš auginu savo pinigų vertę, bet tada vėl atsiduriu į tuos rėmus, kuriuos mes savo nusistatėm 100 eurų, nes dabar kainuoja $105, jeigu neklystu, tai didelė tikimybė, kad jeigu ir toliau viskas kils, man reikės praleisti vieną mėnesį, kad tiesiog praleisti, turėsi palaikyti. Turėsi progos pakalbėti ekraną. Gerai. Jo, tai prisijungiam, tai kitas dalykas, dar tokia mini praktinė sesija, kaip išsikeisti valiutą, kadangi aš pirku doleriais, tai parodau, kaip tą galima padaryti. Ir mes ateinam į prekybą, tai mano perkama pozicija yra VUAA, tai yra 500 top Amerikos kompanijų, ne? Fondas, kuris seka S&P 500 indeksą. Ir gerai, spaudžiu, ne, nespaudžiu čia, ateinu atgal. Ir mes pavažiuosim žemyn, truputėlį pavažiavus žemyn savo atsidarius prekybos langą, jūs matysit valiutų pasirinkimus, ar ne? Tai aš dabar turiu 102 eurus ir aš išsikeisiu šitus eurus į dolerius. Tai keičiuosi viską, spaudžiu max ir perku. Tai vėlgi, luktelsim minutėlę, nors iš karto rašo, kad jau nupirkta. Nu tai valio, nusipirkom ir dabar galim keliauti ir pirkti savo fondą. Vieną vienetuką mes nusipirkam, ar ne? Nusistatom ribotą limit order ir 105 ir 42. Pateikiam pirkimo užsakymą, patvirtinam pirkimą ir valio, užsakymas pateiktas. Same kaip ir pas mane. Tai lauksim dabar kito mėnesio. Dabar tarp mūsų gapas yra kiek? 50 eurų. Pas mane yra 462, pas tave yra 515. Jop, tai 50 pinigų nuo 500 portfelio, tai yra labai daug. Tai kas investuoja geriau ten? Kol kas statistika tavo pusėje. Dėl bitkoino volatilumo. Kiek pamenu, paskutinį kartą irgi buvo mano pusėje. Taip, taip, taip. Viskas gerai. Tai bitkoinas, tai ten dar kažkas. Drąsiai, ja. Gerai. Tai jeigu tiko patiko, siūlau prenumeruoti kanalą, pamatysit šituos mūsų betlus, ane, ir emocijas. O šitoj vietoj tie, kas nori iš tikrųjų pradėti darbinti pinigus minimaliomis sumomis, tai nuorodas rasite apačioje. Vėlgi mūsų edukaciją rasi tiek šitame kanale, tiek pas Justiną, tiek pas mane, tiek pas Emilį kanaluose. Tai šitoje vietoje visus galit prenumeruoti, laikinti, žiūrėti, edukuotis ir priimti informuotus finansinius sprendimus, kol mes su savo pinigais eksperimentuojam ir rodom viešai tai jums. Tai ką, tiek ir iki kitų kartų.